Sveiki, eteryje Kaimo akademija. Šiandien susipažinsime su Kauno rajono metų ūkio konkurso laureatu bei klaipėdiečiais ūkininkais Laima ir Raimondu Ruškiais. Pasižiūrėkime. Kai javų augintojai pasėja žiemkenčius be didelės skubos darbuojasi ūkiuose, daržininkams sezonas baigėsi vos prieš savaitę dvi. Morkos, kopūstai ilgiau užsibūna laukose, o jų derlius nuimamas paskiausiai. Tad javus auginantiems ūkininkams rūpinantis tik derliaus saugojimu ir pardavimu, daržininkystės ūkiuose darbas pačiame įkarštyje. Kauno rajono ūkininkas Algimantas Pėstininkas vos išvakarėse buvo nukasęs paskutinį morkų derlių, kai lankėmės ūkyje. Jis daržovės augina nuo jaunystės, tad įkūręs savo ūkį nieko kito ir negalvojo. Pradėjo nuo 60 arų bulvių, o dabar kas metą daržovės užima apie 30 hektarų. Netingėjau dirbti, tai vat ir pagalvojau, kad iš mažesnio plotų užauginant tą produkciją gali gauti didesnės pajamas. Bulvių, burokėlių pasisėjom, pirmą metą gal bulvių auginau, paskui burokėlių bandžiau, mokinausi, na burokėlį paprasčiau, morkas mokinausi pats. Sudėtingiausia daržovė turbūt gal ne? Nu, sakau, kad patirties nebuvo, reiškia, kokias veislės, kokias ten, kaip ten formuot vagas, ką. Pirmas tai buvom su arkliu padarėm, su plūgo vagutės. Morkoms tas pakirtas? Jo, viršų pralyginom ir sėjom, nusipirkau rankinių tų sėjamų. Jau išmoktos daržininkystės pamokos, technologijos įdiegtos. Ūkyje dirbama 150 hektarų, dalis užsėjama javais ir rapsais, o daržovėms kiekvienais metais atskiriai parenkami tinkamiausi plotai. Laikomasi sėjomainos, kad neplistų lygos, žemė atsigautų. Nu, įsiverčiam rotacijoje, to, kad kas ne anksčiau, kas 3 metai grįžti į tuos pačius. Tai va, 30 iš 4 daugiai, tai apie tam plotę man ir gaunasi. Didžiausia bulvių virš 20 hektarų. Eina morkos, 8 hektarai šiemet buvo, burokėlių 2,5 hektaro, kopūstų 2 hektarai. Nu, tie plotai anksčiau buvo didesni, vis mažėja, neišpardavimoje metą, kitą metą mažiau sėjam ar šitokių principų. Viena iš netradicinių ūkyje naudojamų technologijų – kopūstai sėjami, o nesodinami daigais, kaip daugelyje ūkių. Iš pradžių sėdavo rankinę sėjamąją, o dabar, kai turi tikslaus išsėjimo padargą, visa sėja daug lengvesnė ir pasėlių priežiūros mažiau reikia. Sėklos sudygsta reikiamais atstumais, augdamas daržovės turi pakankamai erdvės vystytis. Babtų seniūnijos pakraštyje, kur ūkininkauja Algimantas Pėstininkas, nepalankiausios sąlygos daržininkystei. Tenka atidžiai rinktis laukus, veislės, kad daržovės, ypač šaknegumbinės, užaugtų geros kokybės. Reikalinga morkai puri dirva. Kietoj jinai neaukstiesi. Vat nerandu kur, bet būtų, kai kablys susilenkė. Jeigu atsirėmė į kietą dirvą, jinai kai kablys susilenkė. Ne, čia žinokit, čia nesiskaito. Čia yra konkurencija labai didelė. Vėliau dygo mažiukė šitą maistą pasiima, o šitą nėra. Va. O tai kur, kokioj žemė morka užauga skanesnė, kokioj gražesnė? Gražesnė išauga purioj žemė, lengvoji. Priesmėlė, čia šita yra užauginta durpžemė. Matot, juoda vadina morka, juoda. Bet skanesnė, skaniausia yra priemulį. Čia ne ta vieta, kur būt lengvo žemės. Todėl kai kurių ir veislių bulvių neauginam. Kurios yra jautrios tam, vinetą užaugintą auginą, žemaitijo ten smėlių kai kur, jai reikia purio žemės. Jeigu kietai esu spaudė kažkur, tai jinai auga į ten, kur laisva, ji gumbuota gaunasi, nelygi, vis pabandai ir tinka, netinka pas mane jinai. Tada atsirinkit per laiką veistės, kurios pas mane pasiteisina, kuriom tinka žemė, kurios dera gerai. Ir susilieka. Ūkyje auginama nacionalinės kokybės produkcija. Norint gauti šį kokybės sertifikatą, technologijose naudojama daug mažiau pesticidų ir trašų. Tokiu būdu užaugintas daržovės perka ūkdymo, mokymo įstaigos, kitos globos ir slaugos institucijos. Praktiškai mes tą ir darėm ir anksčiau.
Niekas čia beveik nepasikeitė, šiek tiek, va, popierizmo daugiau, viską su formį turi, viską, kad teisingai padaryt. Nu tai dar, reiškia, jeigu mes tiekiam darželiam, mokyklom, maistą ten senelių namam, čia yra privaloma sąlyga, kad būtų išskirtinės šitos kokybės produkcija. Aina prie to visur tas žalinimas, nesam abejingi mes tam dalykui. Na, kad aš važiuodamas mašiną šiukšlės neišmėsiu niekur, da pamatau išmestą ką nors, da paimu, pakeliu darom. Tai atitinkamai ir su žemė elgėtas. Jo, jo. Šių metų derlius ūkininką nuvylė. Buvo neįtikėtinai mažas ir prastos kokybės. Ūkininkai visada stengiasi padaryti viską, kad nereikėtų savęs kaltinti dėl prastų rezultatų. Tačiau gamtinės sąlygos nubraukė visas pastangas. Mes ir laistėm kažkaip, bet laistėjimas visko neišgelbėjo. Karštis padarė savo. Mėnesis karščio buvo išbraukta iš augimo. Reikėjo jį pratęst, o pratęst ne visada galima. Ateina laikas, prasideda šalčiai, turėt produkciją būti nuimta. Ankstyvų bulvių derlius visai prastas buvo. 7 hektarai buvo, jie beveik išbraukti iš to. Vėlyvesnės veislės dar spėjo paskiau paaugti. Augalai, žinokit, yra protingi. Jie geriau žmonių nuspėja, kokie metai bus. O paprasčiausiai yra mezgimas, reiškia. Žinau, kad čia bus prasti metai, kodėl aš turiu 20 gumbų užmest, aš užmėgsiu 10 tik tais. Nes neišmaitinsiu aš. Kopūstų, jeigu specialistui pasakyčiau, su mani, kad iš hektaro apie 50 tonų, tai yra toks, tai tik tais taip, prastas derlius. Daug kopūstų sugadino, reiškia, kaip po sausros gavo vandens, pradėjau sprauginėti ją. Na, o morkos kaip? A morkos, va, matot. Sausas padarinys? Jo, va, nedaugusių, kurios bus panaudota žvėrelių šėrimui. Pasak ūkininko, apie 20% morkų derliaus yra nerūšinis. Iš hektaro prikasta apie 50 tonų, iš kurių penktadalis keliaus žvėrių pašarui. Palankiais daržovėms metais morkų būdavo gerokai per 100 tonų iš hektaro. Visi sandėliai pilnutėliai derliaus būdavo ir morkų, ir kopūstų, ir bulvių, ir burokėlių. Užauginus daržovių derlių svarbiausias darbas jį išsaugoti kokybišką kuo ilgiau. Ūkyje įrengtose saugyklose daug daržovių laikoma konteineriuose. Taip patogiau ir žmonėms darbuotis, ir kai kurioms daržovėms toks laikymas tinkamesnis. Konteinerių reikia labai daug, todėl, kai būna laisvesnis kelios savaitės po sėjos, visi ūkyje kimba ir juos gamina. Sutaupama pinigų ir žmonės darbo turi. Faktiškai daug reikia. Daug bulvės tai ir palaidas laikom, o morką, viską, morką, kopūstus reikia konteinerių. Nu, šimtais. Pati naujausia investicija ūkyje – daržovių paruošimo ir fasavimo linija. Daržininkystė imli rankų darbui ūkio šaka, o kaip žinia, kasmet vis sunkiau rasti dirbti norinčių žmonių. Tad norint ūkininkauti, belieka vienintelė išeitis – dėkti technologijas, pakeičiančias rankų darbą. Nėra norinčių dirbti. Vat. Būdavo rudenį, surinkdavo virš 20 žmonių, čia pas mane dirbdavo, dai daugiau. Dabar, vat, yra pagrindinė grupė, 7 žmonės, nu, talkininkų dar rudenį kažkur tai gauni, nu, tai va 10-12 kokių žmonių. Kainavo apie 300 tūkstančių šitą liniją. Fasavimo liniją. Ja, atsirado našumas, spartumas. Tą patį kiekį gali padaryti, ką dalydavai 5 dienas, padarai per dieną. Ūkyje daržovių plotai kasmet keičiasi. Jie sunkiau sekasi parduoti vieną ar kitą daržovę, ateinantį sezoną sėjama mažiau. Jei yra šioks toks stygius, plotai didinami. Tačiau šie sviravimai nebūna labai žymus. Galim prisiaugyti, supranti, bet kur paskiau padėti. Yra žmonių, bando auginti, nesuti sandėlių, neturi nieko. Tai rūdienys, bet kokią kainą jie stengiasi išparduoti ir nenaudos iš to nieko. Pasak Algimanto, įeiti naujam tiekėjui į rinką yra labai sunku. Jokia reklama ar įkalbinėjimai nepadės, jei neturėsi gerų atsiliepimų iš esamų vartotojų. Laiku pristatai, užsakovų nereikia laukti. Va tą dieną taip ir pristatyta ir kokybė garantuota.
ką prašo, reiškia, tą pateikiam. Nu, nesiskundžia niekas. Nei valgytojai, nei gamintojai. Nors šie metai derliumi nuskriaudė ūkininkus, tačiau sukaupta ilgametė ūkininkavimo patirtis, naujos investicijos į daržovių paruošimo technologijas lėmė, kad Algimanto pėstininko ūkis šiemet tapo antros vietos nugalėtoju metų ūkio konkurse Kauno rajone. Prieš kelerius metus ūkis buvo likęs trečioje vietoje, tad akivaizdu, kad dar po kelerių metų galimybės tapti geriausiais rajone labai realios. Turbūt nedažnoje fermoje galima taip ramiai gurkšnoti kavą ir kalbėtis. Oras gyvus, kavos kvapo niekas neužgožia, o svarbiausia, filmuojant nerasoja kamera. Taigi šiandien svečiuojamės pas žemaičius Laimą ir Raimondą Ruškius. Ūkininkaujantys jau 15 metų, nuo pat pradžių jie vystė pieno ūkį. Tačiau tik šiemet pajuto, kad ir pienininkystė gali būti ne alinantis, bet malonus darbas gražioje aplinkoje. Turbūt pirmą kartą fermoje galite, turite galimybę kavą mėgautis ir va taip baltomis grindimis vaikščioti. Ko gero, taip. Ūkio modernizavimas ir plėtra pagristi kaimo plėtrai skirtomis projektinėmis lėšomis. Todėl Raimondas neįsivaizduoja, kad galėtų tokį ūkį turėti, naudodamasis tik pačių uždirbtais pinigais. Nu, kai pradėjai projektai, taip ir pradėjomės. 2006 metais prasidėjo pirmieji projektai, nitratų direktyvų, pieno direktyvų. Nu ir pradėjom eiti tos projektus, pradėjom bandyti, įsigijom technikos naujos, nu ir reikėjo pradėti dirbti. Tai kai projektai, taip ir dalyvauja praktiškai. Didesniom, mažesniom sumom, bet ir šitas irgi taip pat pagal projektą. Ir daugiausiai visur tvarko visus popierinius reikalus ir visi projektai ant jo. Aš negalėčiau net pasakyti, kas kiek kur, aš net nesigilinu tai, jisai viską pats tvarko, susitvarko man va. O jūs mėgaujatės rezultatu? Šiuo metu taip. Dabar, kai 140 vietų robotizuotoje fermoje gyvuliai apsiprato, kai visa informacija pasiekiama būnant namuose, Laima kartais pagauna save turint laisvo laiko ir saviems pomėgiams. Tačiau pirmasis dienas, kai iki tol buvusios pririštos, o vasarą ganykloje praleidusios karvės apsigyveno naujame tvarte, ūkininkė manė, kad blogiau negali būti. Karvės kaip pajutų laisvę, taip, bet ir jom buvo stresas pirmos dienos, jis nežinojo čia. Ja varai melžti, jinai galvojo, ko tu čia nuo manęs nori, nu suprantat, reikėjo priprasti, jinai ištisai ryte vakare ateina, pasimeldžia, viskas turgojo čia. Ta laisvė jom tik tai gal jos po dviejų savaičių pajuto, kad čia jau yra kažkoks komforts pradžiai, tai jos stresavo, kaip ir aš kas stresavau, tai pradžia tai. Streso buvo tiek karvėms, tiek žmonai buvo. Sakė, nereiktų robotų, nesąmončia kažko. Labai jautriai gal reagavau. Aišku, čia pradėjom pirmą kartą pasimeldžiam, įsivarėm pirmą karvę į robotą, aš pamačiau, jezu, man, aš tiek įsi, nu, tas pirmas man toks buvo glui, čia kaip čia bus toliau glui, o viešpatė, kaip čia, bet praėjo viena diena, antra, trečia, jau, ir žiūriu, ir viena karvė pati atėjus melžtis, ir kita jau pati, nu jau, bet sakau, tas pirmas mėno, nu kaip ir visur. Raimondas gana sėkmingai atliko parengiamosius projekto darbus. Reikėjo parengti žemės sklypą, sutvarkyti daugybę dokumentų. 18-ais tik tais padavėm pareišką. Ir tada tų žemės apjungimai visi ilgai gal jau užtruko. Paskui leidimai prasidėjo 19-ais metais, kai jo padavėm. Bet sakau, ir savivaldybės buvo tas toks gal. Požiūris nebuvo toks blogas, pavyko suderintus projektus, pavyko, nu, sekės kažkaip iš tikrųjų, sekės derinti, nebuvo tokių problemų. Statybininkai vėl taip nebuvo, ilgai darė gal kokybiškai darė, taip, bet gal tik ilgai darė. Viskas pasisekė, pavyko, kainos nepakilo, spėjom pastatyti tom gerom kainom. Tai kol kas ir džiaugiamės. Pasibaigus statybos darbams, pavasarį prasidėjo antrasis darbo etapas. Litagros konsultantai su statybininkais jau buvo numatę melžimo robotų įrengimo vietą, beliko juos sumontuoti ir instaliuoti. Ruškių ferma yra pirmoji Lietuvoje, kur lelių melžimo robotams instaliuota naujausia bandos valdymo programa. Iš į ūkį, kaip pirmoji kregždė, kartu su melžimo robotais nusileido ir naujoji bandos valdymo programa, tai yra Lely Horizon.
kuri iš tikrųjų apima ir sujungia melžimo robotus, karves, ūkio partnerius, tai yra šėrimo specialistus, pašarų tiekėjus, veterinarijos gydytojus. Jų informaciją visą galima būtų sudėti šitą Horizon platformą, kurioje būtent, kuri turėdama tą informaciją, jinai ją apdoroja ir ūkininkui pateikia apdorotam formate jau viską. Todėl ūkininkas gaudamas apdorotus duomenis, jisai turi galimybę greičiau priimti teisingus sprendimus. Specialistai darbus gauna tiesiog į savo telefono ekraną. Ir jie, matydami savo užduotis, tiesiog jas atlikė tas užduotis, pažymi, kad užduotis atlikta ir ūkio valdytojas jau mato, kad jis gali žymiai ramiau gyvent, būdamas kažkur tai išvykęs, mato visą informaciją, tiesiog jaučia, kad pas jį ūkyje viskas yra tvarkoma, darbai daromi. Tu spėjai, kaip pasakyti, užkirsti kelią ligai ir tas rujavimas, tu viską matai. Kada sėklint geriausią laiką gali pasirinkti? Tu viską. Ir aš tikiuos, kai banda su laiku, aišku, atsirinks, jinai bus tik tai, turėtų viskas pagerėti. Dabar tik tai ir mums tik trečias mėnuo. Čia gal praeis metai, kol aš viską susitvarkysiu, su banda atsirinksiu, aišku, kažką, bet... Ar daug karvių reikėjo brokuoti, einant jau į tą robotizuotą melžimą? Kas dėl to melžimo, man tik tai dvi turėjau atrinkti, išvedžiau į senąją fermą, nes jos viskas tvarkoja, tik tai spenių įsidėstymas nelabai tiko. Programa Horizon optimizuoja ir melžimo robotų darbą. Pavyzdžiui, kiekvienai karvei individualiai parenkamas stimuliacijos laikas. Programa yra ir patarėjas. Apdorojusi gautą informaciją, ji teiks rekomendacijas vienai ir kitai problemai spręsti. Robotų turėtojai, kurie yra įsigiję melžimo robotus anksčiau, turės galimybę su šita programa susipažinti. Jų ūkiuose taip pat bus įdiegtos šitos programos ir jie lygiai taip pat galės būti atnaujinti kaip ir šitas ūkis. Pati programa iš principo tiems, kurie jau turėjo ankstesnę vadinamą T4C programą, nelabai skirsis nuo jos valdymo, gal truputėlį pats vaizdas atrodys kitoks, bet iš principo jinai bus panašios struktūros. Kiekvienai kompanijai smagu lankyti ūkyje, kuriame įdiegtos pačios naujausios moderniausios technologijos ir ūkininkai džiaugiasi rezultatu. Džiaugiamės kartu su ūkininkais Laima ir Raimond Ruškiais, tai didelis žingsnis, atsakingas žingsnis žengtas į priekį, matom didžiulės investicijas. Kartu tos investicijos ir be abejo buvo patikėta ir mum prisidėti ir taip sutapo, kad taip šiai dienai kartu žengiam ir į naują programą, valdymo programą, tai be abejo nauji iššūkiai, bet patirtis. Mums reiškiasi patikėtos diegti inovacijas, tikrai net neleidžia suabejoti, kad galėtumėm pasielgti taip. Tai tikrai be galo nuoširdžiai džiaugiamės, kad reiškiasi daugėja robotizuotų fermų. Artėjam prie 100 melžimo robotų. Ruškių ūkyje yra beveik 150 melžiamų karvių. Šiuo metu melžiama mažiau, dalis užtrūkusios. Tačiau palyginus ankstesnius primilžius senoje fermoje ir naujoje robotizuotoje, pieno dabar parduodama apie 30% daugiau. Ir pieno primilžiai padidėjo, ir sveikatingums pagerėjo, sakykime, ir daug tokių, visus rodikliai tik gerin. Ūkininkavimas Ruškių šeimai – kasdienis sunkus darbas. Tačiau labiausiai liūdina ne kasdienybė, o požiūris į ūkininko darbą. Ūkininkystė tikrai ir sunkus darbas. Kaip kiti sako, kad čia tipo gauna ūkininkai lengvatų, kad čia ir ta. Tikrai aš turiu draugų iš miesto, tikrai atvažiuoja ir kad aš pradedu pasakoti visas istorijas, jie sako, viešpatė Laima, kaip tu dar tiek turi energijos. Jie tikrai neįsivaizduoja, kad čia yra sunkus darbas. Ten ir nori ūkininkamai lengvatą sumažinti, jūs čia ir šitą yra, turi čia parašo, kad jūs gaunat išmokas milijoninės, nors iš tų išmokų man gal tik liuvo 1000 eurų, aišku, niekas to nežino, bet
Tikrai aš su mielu noru priimčiau belia kokį Seimo narį, tegu atvažiuoja pas mane padirbti ir kad suprastų, koks yra mūsų sunkus darbas. Nežiūrint į tai, pastaruoju metu ir Laima, ir Raimondas pilni optimizmo. Darbas teikia malonumą, šiek tiek leidžia atsikvėpti pakilusios pieno kainos, o ir šventės artėja. Anksčiau mano rytas būdavo kelias pusė šešių ir aišku į fermą. Dabar aš atsikeliu pusė devynių, aštuntą ryto, va, pasidarau namie kavos, atsisėdžiu namie prie kompo ir viską matau. Kas rujoja, kas apsirgo, kas nesimeldžia, visai kitokie palyginimai, čia nėra ką lyginti. Ir gyvulį matai, kada jam reikia kažko tai dadėti, nes viską, tu viską matai. O ten senoji fermai, jeigu dar pats eini melžti, tu dar pastebi gyvulį. O jeigu melžėjai atėjo, pamelžė tą karvę ir tikrai nėra pastabus gal kitas žmogus. Aš bent tai labai džiaugiuosi. Aš sakau, geriausiais pastebėjais, kad žmona pradėjo šypsoti jau. Tas ir jau taip praeidau iš laukų, supykusi, o dabar šypsos. Pasinaudodamas galimybę visus Lietuvos žemdirbius, ūkininkus, palinkėti gerų tikrai ateinančių, nepabijot žengti kartais ir drąsesnių žingsnius. Tai to ir palinkėtumėm nuo visos akcinės bendrovės Litagra, tai gerų ateinančių, gerų pozityvių idėjų ir gerų ir teigiamų žingsnių. Šiandien Kaimo akademija atsisveikina ir kviečia susitikti po savaitės. Sudie.